kitą ketvirtadienį, kai mes pratęsime šitą ciklą, nežinomi Vilniaus veidai, ir tai bus antroji jau antrasis susitikimas su nelabai girdėtų žmogumi, kaip ir šiandien, kaip ir po savaitės. Po savaitės mes kalbėsime apie prakeiktą į Vilniaus poetą, na, prakeiktasis, aišku, kabutėse, Michailas Didusenka, kuris, na, taip ir liko nežinomas visiškai paraštėse. Išleido čia pirmąją knygutę, PK, iš serijos, rusų kalba. Na ir paskui nebuvo čia jam kažkaip, nerado savo vietos. Išvažiavo į Piterį, Piteryje irgi nerado savo vietos. Na ir paskui Pamaskvėjai. Pamaskvėje ten rašė, truputį toksai prasivalkatavo žmogus ir mirė, na, nežinomas kaip Zorgė, kaip sakoma, koks nors šnipas, niekam, dar jo netgi jisai numirė, nelabai atpažino jo lavoną, kad kas ten toksai yra. Na tai šiek tiek ir gėda tai Lietuvos kultūrai, kad va tokie žmonės, jie apie juos iki šiol nieko nežinoma. Tai va, tai mes bandysim užpildyti tą spragą ir tokių vat, paskaitų iš to ciklo nežinomai Vilniaus veidai atsiras ir daugiau, tikiuosi. Kitas trečiadienį mes susitinkame su naujos profesinės sąjungos, tokios profesinės sąjungos, kuris susikūrė iš apačios. Tai yra pasaulio pramonės darbininkai, jie vadina save, tokia iš Amerikos kilusi profsąjunga, su jos aktyvistais. Kalbėsime apie socialinės problemas Lietuvoje. Na, o šį šeštadienį nukelta kelionė, kuri turėjo įvykti praeitą šeštadienį, tačiau dėl blogo oro, žinot, kai užpuolė tas škvalas, lietus sniegas, mes ją nukėlėme ir tie vat 100 Vilniaus akcentų įvyks šį šeštadienį. Na ir šiandien tada man labai malonu pristatyti Ryšardą Maceikianicą, kuris vat ir pradės tą paskaitų ciklą. Nežinomi Vilniaus veidai ir kalbame apie tikrai nelabai kam girdėtą vardą pavardę. Jozefas Mackevičius arba Juozapas Mackevičius, toks žurnalistas, rašytojas, vilnietis, juočilietis. Tačiau apie jį mes labai mažai žinom. Išardas sutiko pasidalinti tom žiniomis, kurias jis turi. Lektoriui lietuvių kalba nėra gimtoji kalba, todėl gali pasitaikyti linksniavimo arba kirčiavimo klaidų, bet mes elgsime supratingai ir jam šitai atleisime. Ačiū. Galiu pridėti? Taip, prašome. Tai ačiū labai, panas Darius, kad jis, kas skaitė ten, taip sakant, anonsą, tai maždaug, panas Darius jau ten padirbėjo daug parašę apie Mackevičių, bet dar ne viską, tai aš kažkiek pridėsiu dar prie šitą anonsą. Nu ir pildosi mano ir daug kai kurių Lietuvos lenkų svajonė, kad mes bandom, taip sakant, kai kurius poetus, rašytus, bandom įtraukti į Lietuvos kultūrą. Todėl, kad jie dabar liko benamiai, jie nereikalingi Lietuvai kol kas, todėl, kad rašė lenkiškai, nereikalingi Lenkijai, todėl, kad rašo apie Lietuvą. Ir, taip sakant, yra toks storas sluoksnis kultūros, kur aš vadinu niekino kultūrą. Nors jie, taip sakant, gyveno, kūrė ir kūrė apie Lietuvą. Ir malonu būtų, kad jie po laipsniui taptų tiesiog Lietuvos kultūros dalimi. Tai šiandieną apie Jozefą Mackevičią kalbėsime. Tai pokalbis bus jau pokario metais. Jis jau trečias apie Mackevičių. 2002 metais Juozas Marcinkevičius, Vrublevskių bibliotekos direktorius, surengė pirmą pasaulyje išvis parodą. Taip sakant, ir ten buvo eksponuojami portretai ir medžiaga susiję su Juozapu Mackevičiu ir jo broliu Stanislavu Mackevičiu. 2009 metais pirma knyga Juozapo Mackevičio Kelias niekur buvo išversta į lietuvių kalbą ir tada buvo tos knygos pristatymus Lenkų kultūros kažkodėl institute. Tai du kartų buvo kalbėta apie Juozapo Mackevičio. Šiandien mes platesnė tokio prasme kalbėsime trečią kartą, praktiškai, jeigu taip sakant,
plačiau tai pirmą kartą tik tai apie Juozapą Mackevičių. Tai pradėsim gal nuo to, kad reišim su to, kas mes randome šiandieną ne vien kur, a Venclovo namų muziejuje. Tai mes paklausykim, ką mąsto Tomas Venclova apie Juozapą Mackevičių. Jis 2012 metais buvo Vilniaus universitete, skaitė paskaitą, bet rusų kalbą. Ir aš ten nuėjau, uždaviau klausimą ir nufilmavau jo nuomonę apie Juozapą Mackevičių. Paklausykim dabar, nuo to pradėkim. Как вообще, оцениваете произведения Юзефа Мацкевича? Юзеф Мацкевич – польский писатель, вильнюсский писатель, очень замечательный писатель. Писатель очень интересный, очень серьезный, очень антикоммунистический. Он был единственный, наверное, поляк, который считал, что Сталин более опасен, чем Гитлер. Я думаю, что он был неправ, но каждый имеет право на считать, так сказать, то, что он желает нужным. И поэтому Мацкевич даже какое-то время считался как бы немецким коллаборантом. Ну, то есть, например, была такая ситуация. Вы знаете историю про Катынь. Когда немцы обнаружили там захоронение убитых поляков, они пригласили туда международную комиссию, где должен был быть и поляк. Поляк согласился туда ехать, Юзеф Мацкевич. Это был первый человек, который увидел эти жертвы Катыни, который все там описал, который вот дышал этим жутким воздухом. И это считалось как бы коллаборацией с нацистами, участвовать в этом деле, организованном нацистами, хотя в этом случай в порядке большого исключения нацисты были абсолютно правы, это сделал Сталин. Сталин потом пытался свалить на Гитлера, но с небольшим успехом. Ну вот Мацкевич, но польское подполье выдало Мацкевичу охранную грамоту, что он имеет право и даже должен туда поехать. Ну и Мацкевич написал несколько блестящих романов, в частности о советской власти в Вильнюсе. По-моему, это есть даже уже на литовском языке. Но в любом случае это замечательное произведение, очень интересное. Кстати говоря, для поляка очень пролитовские. Он один из немногих действительно понимал, так сказать, литовцев как-то изнутри. Обычно все-таки поляк смотрит на это. Если доброжелательно, то как-то снаружи, с позиции именно поляка. А Мацкевич литовские проблемы чувствовал, как и литовцы. Второй такой поляк был Чеслав Ильич. Я помнится, однажды Чеслав Ильич спросил, ну так в шутку, даже у меня в дневнике это записано, говорю, чи то правда же уважишь Юзефа Мацкевича за наимудрейшего поляка всех часов? Правда ли то, что ты считаешь Юзефа Мацкевича самым мудрым поляком всех лет? А я же учился, ну конечно, как же иначе. Так что я отношусь к Мацкевичу к примеру почти так же, как Ильич. То есть хорошо, я считаю его блестящим писателем. Хотя с другой стороны, в своем пожилом возрасте он уже немножко, Мацкевич, стал человеком чудаковатым. То есть, например, он заявил, что папа и римский папа, и вообще весь Ватикан находится на поводу у Кремля, и что Ватикан это, в общем, как бы филиал Кремля, что проводит советскую политику. Ну, хотите, думайте, что хотите, но это как-то слишком. Да, потому что все польские диссиденты – это тайные, значит, агенты польского ГБ. И Курань, и Михник, и Мазовецкий, и Валенса, в общем, как бы, разумеется, кто угодно. Тоже несколько, я бы сказал, мягко говоря, преувеличенные заявления. Но, тем не менее, Мацкевич – крупный писатель, серьезный человек, я к нему отношусь очень хорошо. Опять же, для литовца должно быть интересно, что Мацкевич был родственником там по женитьбе, родственником Стасиса Лозурайтиса, кандидата в президенты Литвы и посла Литвы при Ватикане, а потом Вашингтоне. Они были родственниками и поддерживали очень родственные отношения. Вот столько Мацкевича.
Tai maždaug tiek Tomas Venclova, nors... Aš atsiprašau, ar visi supratot rusiškai? Nereikia tam nors rezumuoti trumpai. Jaunimas. Supratot. A kur šita kalba vyko? Kalba, aš sakau, rusų kalbos ir literatūros katedra 2012 organizavo susitikimą su Venclova ir Vilniaus vyko kalba. Aš padavėjau jam raštu Venclovo klausimą, jis atsakė mano klausimą ir aš iš to padarau filmą. Tai tokia istorija, bet aš iškart norėčiau pasakyti, kur pagal mane Tomas Venclova neteisus. Todėl, kad jis sako, kad senatvėj, taip sakant, lyg tai čudukavatai ir galvoja, kad bet kame problema? Kaip mirė visi šitie dideli žmonės? Iškart mirė ir Milošas, paskui mirė Jonas Paulius II. Ir kada mirė Jonas Paulius II, tai kunigas pripažino, kad dirbo, taip sakant, slaptom tarnybom ir rinko informaciją, tai sakant, įrodyta, kad prie popiežiaus buvo šnipai. A kas liečia visų kitų, tai apie Lechą Valensą dabar yra jau turbūt 3 ar 4 knygos, kur dokumentaliai pridėta, kiek jis jėmė pinigus, kas jam davo, kada, taip sakant, viską aprašyta. Tai, ir filmas yra. Tiesiog logika Mackevičius buvo tokia, kad KGB niekur nepalikdavo tušos skylės, visur, taip sakant, savo tinklą turėjo ir čia ne kažkoks jo, taip sakant, silpno protybė, tiesiog geležinė logika, kuri paskui, taip sakant, ir įvykia įrodo. Tai dabar aš parodysiu, kad paskui negrįš nuotraukos jau, a toliau mes, taip sakant, pasakosim. Tai čia yra, jeigu jūs matote, tai čia yra Hansa, šitas Svedbankas dabartinių metų, čia yra, taip sakant, Lietuvos bažnyčios pastatės nusavybė, bet tarpukarą mes čia buvo redakcija Slovo, Slovo tai yra žodis, kur dirbo Stanislavas, Jozefas ir Stanislavas. Atsiprašau, kokia ten gatvė ir koks adresas? Čia didžioji. Čia pilies. Patį pradžią pilies. Jeigu dar kartu važiuoju. Jo, patį pradžią pilies. Čia buvo Jozefas Maskevičius redakcijoj su kolegomis. Čia jis tuo metu, kada dirbo redakcijoj. Čia jis su savo dukra prie Aušros vartų, kaip matot. Jis su savo dukra Jokšiliuose, taip sakant, savo namukė. Čia jis su savo dukra jau 70 metais Miunchenė dukra aplankė. Čia vienintelė knyga, kuris jis išleido dar Vilniuje. Buntrojstvus, čia Pelkų maištas. Taip sakant. Čia jo namai dabar maždaug taip atrodo Jokšiliuose, praeitais metais lyg tai paimti dabar jau įskanto apsaugai. A koks adresas? Jokšiliai 5 rodus. A kokia ten gatvė? Baltosios gatvė. Baltosios vakės važiuoja. Tiesiog per geležinkelį ir tiesiai iš dešinės pusės. Čia jo motina Jozefo palaidota, taip sakant, Rasose. Čia tėvo kapas, jie greta, bet kažkaip pasakyti taip, kad vienu metu negalima padaryti fotografiją. Čia, taip sakant, dabartiniai mokytojų namai, o tuo metu buvo klasikinė Vinogradovo rusų gimnazija, kada jis mokėsi. Čia jo draugo, taip pat žymaus rašytojo Vandzeborskio namai Šalčininkėliuose. Čia jis jau senyvam amžiuje Miunchenė su žmona Toporska, čia jau prieš pat smirtį. Ir mes dar padarėm dar vieną filmuką, aš tik porą sekundžių jo parodysiu, bet jis lenkų kalbą jums nebus suprantamas vienas dalykas, kitas dalykas, ten yra viena klaidelė, tai mes kada ištaisysim, išversim į lietuvių kalbą, tai tada kada nors prie progos jums taip pat parodysiu, tik dalį parodysiu. Reikia garsiai kalbėti. Todėl, kad jis tiesiog apie jį nekalbės. Pas daro savo ačiū pakeitą. Jozef Mackevič
уродився в 1902 році в Петербургу. Був сином Антонієго Мицкевича і Марії Петрашкевич. Мацкевичові і Петрашкевичові виводилися з землі Віленської. Майонки обу родів улеглі конфіскації по повстаннях в 19 веку. Маждав потек. Taip sakant, tas filmukas dar reikėtų vers, reikėtų taisyt, bet jis jau yra ir pas mane puslapį tarp pat įdėtas. Tai gal nuo to ir pradėsim. Kas liečia pačios, taip sakant, paskaitos pavadinimo, tai gal tikrai, taip sakant, užmiršti šitie vardai, bet kas liečia mano amžiaus ar jaunimo amžiaus, tai tiesiog aš pasakyčiau, kad čia ne tiek pamiršti, kiek vis nežinomi vardai. Taip sakant, apie pamirštus vardus gali kalbėti tą kartą, kurią gimė ir augo tarpukario metais. Mūsų, taip sakant, kartą po karinį kartą, tai jau turbūt turėtų kalbėtis apie nežinomus vardus. Nu tai, kaip jau filmiukė buvo rodoma, jis gimė Petersburgė, kad tuo metu po sukėlimų ten jie gyveno. Ir jis ten gimė 92 metais, tėvas vadovavo vyno pirkimo pardavimo gamyklai ir dar turėjo keletą namų ten Petersburgė, išnuomodavo ir iki 97 metų jie gyveno ir ten gimė visų pirma pirmas sūnus Stanislavas, tas, kuris paskui Vilniuje vadovavo redakcijai Slovo. 96 metais, 896 metais gimė Stanislavas, pravardė Cat, jis visada taip pasirašydavo Cat. Paskui 92 metais gimė Juzefas, mūsų herojus, taip sakant, balandžio pirmą dieną. Ir 90 metais gimė dar dukra Severina. Jinai pati bandė tik rašyt, a Stanislavas buvo rašytojas ir žurnalistas, Juzefas buvo rašytojas ir žymus rašytojas žurnalistas, Severina tik bandė rašyt, bet jos sūnus Kazimieš Orlas Lenkijoje yra taip pat žinomas rašytojas, a jo anukas, taip, Severinos anukas, veda laidas televizijoje. Tai, taip sakant, visa šeima buvo susiję su taip sakant, su informacijos priemonės į su rašytojų. Verta paminėti, kad jau čia, taip sakant, gerbiamas Tomas Venclova filmukė minėjo, kad Petersburgė gyveno į taip pat Matulaičiai. Matulaitis paėmė už žmoną Antono, taip sakant, Juzefo tėvo sesuo. Iš to buvo Matulaitytė išsekėjo už Lozuraitį ir 24 metais, taip sakant, Matulaitytė Lozuraitinė pagimdė sūnų Stanislavą Lozuraitį jaunesnį. Ir kaip paskui keliose knygose prisiminėva, tai buvo vienas iš trejų gražiausių moterų Lietuvoje tuo metu, tarp ukrainietės Lozuraitinė. Tai... Kas kitos dvi? Вот сюда не сюда верю. Хотя я у повязки мял не съем, все его посюда мне. Ты бед было так. Ты и так всякант, айшку, как я его буду Станислава с Лазурати ставту президенту, ты человек говорит, подниди, спасну, если я твой буду жимей грязнем. Ты 97 метров я грышта. Taip sakant, ir paskui, jeigu spėsiu, dar prisiminsit apie Mackevičio Lozuraitį, dar keletą epizodų vyresnių reikėtų pasakot. Tai štai dėka Lozuraičių Mackevičiai galėjo išgyventi ir kurt. Jis smarkiai jiems padėjo vienu metu. Įdomus taip pat labai santykiai tarp brolių Stanislavo vyresniųjų, kuris buvo Aršus Pilsučikas ir Juzefas, mūsų herojus, buvo Aršus Antipilsučikas. Ir visa ta istorija, taip sakant, skirtingi visai broliai.
1970 metais persikėlė šeima į Vilnių, nupirka namą dabartinių metų, tai bus Belstogo gatvė, ten prie geležinkelių Montvilo toks kvartaliukas yra. Tai jie ten apsigyveno,